Jurga, Jurga. Sveiki, bičiuliai. Susirinkome vėl poezijos skaitimus. Aš tiek daug metų jau su Jonu kažką organizuojam, kad niekaip negalėdavau suskaičiuoti, tai vis dėlto šiandien taip susijėmiau. Suėmiau save į rankas ir nusprendžiau, kad reikia suskaičiuoti. Nežinau, gal pro kažką praleidau, bet man išėjo iš viso 25 skaitimai iki šiol, tai vadinasi, šiandien yra 26 skaitimai, per kuriuos mes skaitysim Praną Morkūną. Pranas Morkūnas yra toks žmogus, kuris gimė 1900 metais spalio 9 ryboje. Taigi, o žuvo 41 gruodžio 28 prie Maskvos. Dar žinau, kad mokėsi netgi Voronežė, tam baigė mokyklą, bet savo turbūt kūrybingiausią gyvenimo dalį praleido Kaune. Ir iš tikrųjų turbūt vertėsi įvairiai, kaip ir mes su jumis, tai vertimais, tai kažkokiais redagavimais, straipsniais ir dar nežinia kuo. Ir vis dėlto turbūt kas mums išliko iš jo darbų svarbiausia, tai yra jo eilėraščiai. Kuo ypatingi? Na, pirmiausia to, kad jie iš tikrųjų nieko nepalieka abejingų, nei dabar, nei tuo metu. Vieni ar kiti žmonės, kurie susidūrė, jie kažkaip pasijūsdavo keistai, imdavosi kvailai kvatotis, arba labai supykdavo, arba tiesiog susižavėdavo nuo tų eilėraščių, kurių dėja jam gyvam teko pavyko tik tai paskelbti tik tai vieną šaiperantą, ar šaiperantą, nežinau kaip pasakyti tiksliai. O didžiuliai mūsų laimiai išliko jo knygos rankraštis ir va, buvo išleista tik tai prieš 20 metų. Vis dėlto už ką aš labai dėkoju Nemuno redakcijai, kurie paėmė ir išleido tokią nuostabią knygą Prano Morkūno eilėraščius. Tai va, ir štai šiandien viena iš tokių smagių progų susitikti yra ta, kad štai vėl pasirodė knyga po 20 metų, Nemunui pavyko parduoti tiražą, dabar matyt, na, turbūt kitus 20 metų ši knyga bus pardavinėjama, aš linkiu sėkmės ir linkiu dar leidimų. Va, šitoje knygoje yra 35 eilėraščiai, bet yra įdomu tai, kad kiekvienas jų pasirodo, ne, dauguma jų parašyti 28 metais, vienas kitas 29 ar 30. Įdomu tai, kad tos knygos variantų turbūt galėtų būti labai daug, nes tie eilėraščiai turi bent po 3, 4 ar netgi 7, 9 variantus. Tai čia tai, ką mes matome, tai yra vienas tik variantas galimas knygos. Na ir ką galima būtų pasakyti apie nurodomą kryptį. Na, pats Pranas Morkūnas apibūdina, kad tai yra dadaistiniai, imažinistiniai eilėraščiai. Na, turbūt kito tokio poeto pasaulyje nėra, kuris vadintų savo kryptį dadaistiniai, imažinistiniai, nes dadaizmas tai yra kryptis gimusi Šveicarijoje po pirmo pasaulinio karo, imažinizmas tai yra tokia rusų poezijos srovė. Taigi jisai vienai par kitaip mėgino sujungti dvi poezijos sroves, vakarietišką ir rusišką. Ir ką jam pavyko iš to suregsti, mes netrukus pamatysime. Dar viena detalė, tai kad Vilniuje yra Prano Morkūno gatvė. Na, man labai kvaila mintis kilo, kodėl ji yra būtent Dvarčionyse. Gal tai yra užuomina, kadangi ten yra privačių namų
kvartalas, gal tai yra kokia paika užuomina, kad tie gyventojai augintų morkas, nežinau. Bet šiaip ar taip gatvėje yra. Tai va, pirmiausia, ką aš dar galiu pasakyti, tai aš labai džiaugiuosi nuostabią kompaniją, kurią pavyko surinkti iš tiems skaitimams, tai yra Aušra Kaziliūnaitė, Jurga Tomasionytė, Domas Godos brolis Raibys, Ričardas Šileika ir aš, Benas Januševičius. Čia yra vieta kolegai Skaidriui Kandratavičiui, kurio mes labai laukiame ir niekada iki pat galo neprarasime vilties, kad galbūt jis pasirodys. Nes iš tikrųjų mes šitą knygą pasidalinome, suplėšėme gabalėlius ir dabar mėginsime perskaityti. Na ir džiugu yra dar tai, kad šiaip iki šių metų skaitimus galima buvo matyti tik tai čia atėjęs. Dabar štai yra kamera, kuri transliuoja mūsų skaitimus visam pasauliu. Taigi mes esame ne vieniši. Su mumis yra dar turbūt panašiai žmonių kaip ir čia. Kuo galima pasidžiaugti. Tai va. O skaityti Prano Morkūno eilėraščius pradės Aušra. Tai norėčiau pradėti savo skaitimą pasidalindama įvykiais pastaruoju metu keistais nutikusiais su manimi ir su mano būtu, tiksliau būtu, kurį nuomojasi Antakalnio gatvėje. Tas momentas, kai sutikau skaityti Prano Morkūno tekstus, buvo skiriamoji linija tarp kažkokių normalaus gyvenimo ir būties ir tarp grįžimo viduramžius man asmeniškai. Nes turiu jų garbės jums visiems pranešti, kad šiuo metu mano būte nėra nei vandens, nei vonioje bei tualete elektros ir dėl visų šių įvykių yra kaltas Morkūnas. Ne Pranas, bet Morkūnas. Ir aš niekada nežinojau savo kaimynų pavardžių ir šiaip su jais labai mažai bendravau, kartais su jais pasisveikindavau, jie dažniausiai nepasisveikindavo atgal, bet vos tik sutikau dalyvauti skaitimuose šiuose Prano Morkūno, tai sužinojau, kad virš manęs bute gyvena Vidas Morkūnas. Vidas Morkūnas šiuo metu yra išvykęs į Tailandą, nežinau kokiais tikslais. Bet jo bute įvyko vandens avarija. Ir dabar aš gyvenu bute, kuriame nėra vandens, nes vanduo yra užsuktas pusėj mūsų namo dėl tokio Morkūno. Su Morkūnu mes vakar šnekučiavomės, jis perdavė labų dienų iš Tailando ir sakė, kad neketina grįžti dar į Lietuvą maždaug pusę mėnesio ir palinkėjo mums sėkmės. Tai manau, kad su šiuo puikiu linkėjimu šis vakaras turėtų labai puikiai praeiti. Galiu pasakyti apie kamerą. Ne, čia. Linkėjimai. Po velnių. Palysiu sijonui, įsibogysiu šaunyčios, nusibodo platoniškumas. Po velnių. Atsegiau prakyšo, du pupkus čiupukai, pasisotinęs po velnių, takelis merkšė, paltelis žyžyptelis, žirgeliu po velnių žirlėkis. Viesulų po velnių, komanda iškiesnot, tamaruosim pateliot, po aistros po velnių, kiek šamoj meidai sautulingoj, aistros lovutė girgždulingoj, šventai sielą tilti. Skubau išplerpt po velnių, nagai surėžė veidą, sukrapštė nugarą čiurukas, nebenoriu čiučintis po velnių, ir lypa, ir lypa, ir lypa, merginos į širdį, ir kyša, ir kyša, ir kyša. Mylėsim girdi, tiukiukt, guldytės, paplekšt velnių. Eilėraštis parašytas 1928 metais. Jeigu kas mums nori dar išeiti, tai prašom, pasikūklinkit. Man užteks ir Morkūno, kuris iš Tailando stebi. Nors įtariu, kad jis gali turėti malonesnių užsiėmimų Tailande. Persirengti moterį. Vėja džazas. Gyvybės katikas, gyvybės džazbandas, viskas džazbandas, užpliesim maironių pasturgalius. Žiepsim pasmurnosiam, pūsime storkaklius riebius, trankamatai, banzamburai, nustoginsim keulus sustogus, švišvaukšt,
gyvatinsim dangų, dainuosim trankiau miau-miau, jūsų žylę tūkstančio metų, garžgadėsėsim, gargažę, gvaltavosim kačiargą, čiauraukšt ir balnosim kaip mergą, dangą dūmą raukšt. Ir lėdirkščius kaip teteršim, pagalam, trampam, vam, avajų. Romantikas sielą velka į vieškelį, visi ten vieškelio šunis ją šunina. Jums didė ateitis, skūrinsim su rūkšvėta skūra, tempsime būgną, mušinžas bandą. Ma, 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 tė, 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 šitaip nebečipiam. Kai užtraukiame telingai, žvengia saulė ten pirmingai. Džas, džas, vėja džasą žvingia. Šitą eilėraščią, tai man labai patinka šitas dvi eilutės, kurias dar paauglystėje skaitydama knygą kažkaip pamėgau, tai atrodo taip minimalistiškai ir tiek daug pasakyta. Romantika siela velka į vieškelį, visi ten vieškelio šunis ją šunina. Manau, labai puikiai parašyta. Ir kitas eilėraštis, kurį turbūt skaitant reikėtų padaryti taip. Tavo pakaušis sifilio šašas. Naktis, ką jį pridarys, aprangė žaltys, naktis. Ir kurkė kunigai, skaidrius nėra, prašvis laikai, užaugs vaikai, dabar nieko nesu vaikai, ko čia lenda kapai. Tavo pakaušis sifilio šašas, nori išmakaulinti. Žinai, tave gydo melai, bus per vėlai tavo pakaušis sifilio šašas. Ir dabar eilėraštis apie mielą studento dalę, kuri tiek nuo 20 amžiaus pradžios, tiek iki šių dienų mažai ko te pasikeitė turbūt, bent jau iš to, kas čia parašyta. Studento kambario idilija. Aprūkus fizionomija, niurkso harmonija, pavydėti kiekšynų simfonijai, nulovintoj lovoj, retlankiais merginos, tulpso prie stalo studentas, ekonomingai be viršutinių. Stalas idėjų prikrūvintas, biržiška, guta perčios maniška, fryčia darnyčia, pilvas pasišiaušė, kambarį tylu romantiška, knipždasi pakauši, nosis be perstogės tiška, snarglina lūpas ir viską, grindise iščiupinėtos tarnaitės juzytės laiškas, mižlėja apie alėją. Kolegė nurėjo, pas muziejų po dviejų, nuo vakar prarytos šnicelio plytos, trisik valytos nebesotu, langas bučiuoja ištvirkusią tvorą, koketuojasi dilgės, sienoja mirga mergos, vilingas juodumas kelnėse kaip ienose pasiutęs stangumas, gražu pasvajoti tik bėda, pilvas giesmė gėda. Tenai revoliucija. Tenai revoliucija. Koks pesimizmas, aplamai blogai, durnavotos studijos, fulijos, lasdina studentišką pakaušį, nusispjauti verčiau išmaut gautą į skolą pasmaušį. Siužetas visiems. Tu jei nama kutelė, čimpa vimpa, drik pak pak. Tai raiboji gegutėlė, mūku mūku, kukakak. Kai pilvas pasopsta, mergos nebenoris, meilus tad maironis, pagalba inkšti, oktavą aukščiau. Tu einama vietelė, drampa trampa, švik čvak čvak, nesielokis, čižim, dižim, kmak. Va čia šitą lėveštis, jo, šitą nuplagijavau kažkada nuo Markūno lėveštį. Va, Mėnulio sonata. Vakaras kaip raudonumas merginuoja, sėdžiu prisilangavęs, susiraukė diena apsiniukavo, laukio Mėnulio dangavo. Mielas broledi, tavęs išsiilgau, jau vilgo mano veidelį su riešarėlė.
Buvo naktelį meilės porelį, rankos krūtinės susivėlė, alpo mergužėlė, glamonių čiuponių, smarkių postonių, kilbasinių. Buvo mėnesinių sentimentalinių, ach, graudulinių, keikinių, švatskvailininių. Viską baigė slaptinių. Kiek laimės 12 metų, bučiuoja belitų, balsganas mėnulis toks švietė gerulis. Šventus nekaltus vaikulius. Och, akysia klanas, žvilgis įstilbęs mato, subliksėjo, sušvitavo, ištiesiau rankas, pakilau į priekį ir jau tau siunčiau maldavimą, baigti sukliūdė lovutė. Apsidairiau. Čia geneliška mintis pasišovė, tai mėnulis palovė. Viskas. Skaidriau vieta. Prašom prie mūsų, bus drąsiau. Nemonas yra nemokamai, knygos yra mokamai, jeigu patiks, tai galėsite įsigyti. Ir štai skaidrius nuėjo parepetuoti, o dabar, na, kągi, domas. Aš taip pat atsitiko, du irgi tokie man identiški įvykiai, truputį lengviau negu Aušrai, kada aš pradėjau galvoti tokį dalyką, kad reikia daryti lietuviškų vadovėlių analizę ir interpretaciją. Ir irgi, kai sugalvojau tai daryti, tai ten vat, etikos vadovėlį dabar pirmai klasė analizuoju. Ir tuo pačiu, aišku, skaičiau Morkūną, nes vadovėlė šiaip yra, ten yra toks angliškas žodis kaip šitkoras. Tai tiek vadovėlėse, tiek Morkūnė jo yra tiek pas. Pavyzdžiui, ten turėjau varčiau tikybos vadovė, pratybų sąsiuvinį, tai ten pirmam puslapį buvo parašyta, mus visus padarė Dievas. Kad nesukūrė, bet padarė. Tai iškart labai dviprasmiškai skamba. Čia irgi yra tokių žodžių, kaip, pavyzdžiui, lietuviukas, rusiukas, žydukas ir negriukas. Kad vaikai nuo pat pradžių yra tokių mokami labai fainų dalykų, ten kaip labai aš įsivaizduoju, kaip pirmoji klasėje vaikams yra kalamos tokios frazės, draugystė gali būti labai sunku. Ir tenais liūdėsys aplanko, tai labai, va, to Morkūnas kažkaip mane labai nustebino, kad čia viskas atitiko, kaip pirmą eilėraštį atsiverčiu ir ten jo pavadinimas yra Kai karo muziejus, kur labai dviprasmiškai tai gali būt karo muziejus, tai gali būt karantis muziejus, nu žinot, nestovintis, o karantis, tiesiog kabantis, ten timbaluojantis, arba galbūt čia yra padaryta gramatinė klaida ir trūksta į raidės ir tiesiog, ir, nu aišku, dar skemenuota ne taip, ir tiesiog gali būti Kai karo muziejus. To asmens tokio, kur labai dabar daug reiškiasi, tai va, ir kūrinys yra toksai. Ne, tai aš skaitysiu gal Kai karo muziejus. Kai karo muziejus varpais timbumbuoja. Brūkšnys, lešas, iksas, brūkšnys, lešas. Mistiška varlė lenda į širdį, aplinkui žmonės į širdį, tik skuba, tik skuta, viens kitam pavydį. Ko čia raunės, ar nematai, nebesugaudomas tavo timbolavimu. Elgita merkšė sijonų lyg žemės, atrodo šimtametė senė. Priešais namas, laiptai šiltai šildomi, o studentų kambarys toj nosis ištis. Todėl im lasduoti studentai subėga demonstruoti kartais grietinę. Kai karis sakė, su sviestu reikia tepti tankus ten. Kartais grietinė į vartus virpėdama, kad nepikštelt iš pasienio. Tu vis bim trambuoji, ar aplinkui diktatūros, ar gurkštelė, ar soliuko siekia natūros, tarytum krūmos, tu vis pimbambuoji. Karo muziejus varpais tlindlanduoja, mistiška varlė į širdį, aplinkui tebėra pasmirdė. Aišku, ir toks kūrinys visiems čia susirinkusiems, kaip poetas be įkvėpimo, taip kūrinys ir vadinas įkvėpimas, žlakso darbas sunkus, sumaniau pasivedint. Ir pataikiau vieną gatvę paupin, išėjau kiek pasirapštęs, įkvėpimas čia bematant smarkiai atsiveri.
niekas nebežlaksinėja, matai. Štai kodėl yra taip svarbu ten pataikyti, kur bus įkvėpimo. O šitas vadinasi irgi labai įdomiai, suktinis. Tai nežinau, man tai ir kaip pats kūrinys labai tinka, yra Zitos Kelmickaitės ryto suktinis. Ir manau, kadangi žinot Zitą Kelmickaitę, tai yra tokia gravitacinė persona, apie kurią viskas sukasi. Tai šiuo atveju manau, kad šitas Zita, jeigu žiūri per vį šitą ten stream, tai Zit šitas kūrinys tau. Suktinis. Nesijuok. Visas planetos sušoko suktinį, o aš vadovauju. Klarkė klarnetas į dangų įdėtas, aš parpiai pabliauju. Visa harmonija, mano simfonija, suktinį duktinį pavėjui prieš vėją, nieks be manęs nesidėjo, tai aš tik galėjau. Šoki saulytė savo šonų surėmus, vėpkis mėnulį riestaveidį, skrieki žvaigždutė tartum susivėmus, skilting pasauliškus rėmus, o aš, pažabojęs planetiškus eržilus šėmus, padumsiu padurmui, visą harmoniją vienas išbliauju, visos planetos, kad šoka suktinį, o aš vadovauju. Pranas nežinojo, kad yra Zita, bet jau nujautė, kad bus tokia. Kitas kūrinys, kuris labai primena analizės ir interpretacijas, kai vaikai rašo analizės interpretacijas ir jie mokyklai turėdavo rašyti, ir jie turi parašyti būtent taip, kaip kažkas mano, ir ten vaikas turi atrašyti taip, o kaip pačio kūrinio autoriaus paklausė, sako, ką jūsų eilėraštį reiškia pučia vėjas. Nu, poetas labai dažnai atsako, nu, buvo šalta ir parašiau pučia vėjas, o ten vaikai turi, negali, štai va, nekrotvonas eilėraštis vadinasi. Ištiesė kojas poetas romantikas, smarkiai kvatojos. Tas romantikas savo eilėmis tiek prikankino vargšus gimnazistus, trinka trinktelsiu grabą, kaukštausiu kaušą, išnersiu gabalą kaulo su švirkštien makaulė. Ir taukšt, ir kaukšt, mėsą išpliaukšt, šmaukšt, vaukšt, gyslas išgriaukšt, išbjaurint breukšt, senas romantikas ištiesia kojas, linksmas kvatojas. Bandito troškimas. Frontas nebaido dainuodama žengių, bumbina, trenkia, trankerija, bombos, patrankos, granatos, ritas įgriaunami, rastai, kriaukšt, rakšė, tartum, rada, riedėtų, kulipko žmogų, bet patogų, užgrūdint mirtis įsijuosius, įsijaučia niekis, pavojais, keveldrubų, biukovkas, glitus, manikiūras, kiaušas, prakiūra, baigėsi, valosi, išterlinti, dabar aš banditas, aptašytas, kervedės, borutą, pasakė poetas, prostitutė. Lystą pažįstu visuomenį nusibaigusi ūtė, vienas poetas cipinevo, mano sielui šiandien šventi. Aš pasakiau, ateikit mano sielon priventi. Ir paskutinis čiupaimė. Su saulinai gvaibulinės spinduliai žaibiau pasaulin širdį iš krūtinės trararatai, glėbiškos aistros žvilgi žeriami svaja ras pat bye bye. Nuostabiai lei lei lei, cim bai bai kai bai cim, sičia širdis cim bambuoja, cim bum cim ba cim, čiučium čiučiun, uliuliu čiučiuliu, čia čia čiuoja, čiupi čiup čiupai. Man dėja, jokių kažkokių paskutinių metų su morkūnais nutikimų nėra nutikę, bet aš tiesiog prisiminiau, kaip rudenį neseniai Kaune studentai mėgino daryti tokį projektą apie šiuolaikinę bohemą Kaune. Ir jie bandė kalbinti žmonės ir klausti, ar dar tebėra ir kur jie eina, tie bohemos gyventojai. Ir kažkaip išvada išėjo tokia, kad jie beveik nebeina ir tos bohemos kaip ir nebėra. Tačiau skaitydama Prano Morkūną, pamaniau, kad jis buvo pačiame epicentre bohemos. Ir jo pirmasis eilėraštis vadinasi Baliui. Šliaužiam, šliaužiam, Čarlestoną, įtari rarai. Svaigiai ridam ritmą, mum gerai. Jis nemyli, tu nenusimink, Čarlestonas, krūtis, kūnas, koja, kirk. Čionton, raiton, spaiton, tondon, čankran, drndum. Pulkas grūdas į krūvą, grumkilmės vidun. Ripu rapu Čarlestoną, hipahapa, tari tari rarai.
šiaip keista skaityti poeziją ir tokia ją gana sudėtinga garsiai. Todėl kitas yra daktarai. Dūkit padūkiausiai, kretinas laimingiausias, gerai, kretiniški darbai, bulbenosis kaposis, nauja era prostitutėms manyverai, panaikinsim zonas, sukit gramofoną, varijotai košia virė, harakiri, nosarietis šviečia susirietės, kvyka, kvaka, kaukia. Kliniausiam lauke, šokit kalės balius, tekavinė, riebinų gultinė, visur ūžia smarkus dūžiai, varijotų močia, neperėki idiotų, bliaukime duktinį, aida paskutinį, vieninteliai bertingai, šokit kalės negalas, hoj matulė autiškoji išvanojo, pūskit kuo garsiausiai, kretinai gudriausi, laimingi durneliai, kretiniški juokai. Kitas Don Juanas. Drin, drin, paskui dran. Nepatinka jam, stipus tapu, čia merga, bidu badu iškišta. Tamsia naktis, alėjos kampas, Don Juanas vampos, prie elektros lempos. O mergos tik renkas į vyrišką rinką, kiek daug jų pritvinko, velniop nepatinka. Sena Don Juano gadzinka. Mergo 16 metų geidžia geismai, pusiau mečiui pakaktų, pagalverbizuot teatras kino, mademoisel, gal auto, nuvažiuosit namo, ryt ar kada, rendevo, va. Gerbiamasis, tai naivu, juk dar valanda laiko, ir niekas mūsų nelaiko, pabūkti kaviniško tvaiko. Oho, mergina pralenkė prityrėlį seną, dirktelio Don Juanas, gimnazistė jaunystė, širdis kurenas, alėjos kampas, mergos tik renkas, vyrų banknotiškos rankos, ištampo į kampus, abipus pas Nemuno krantus. Matyt, jo santykiai su moterim buvo gana įtempti. Dekoltuotos kelnės. Kunigas priplakta davatka, kelnės užkrito dekoltuotos. Karščius ta mantrėlis išbernavo, nuodėmės apčiulpo, nenusaugai nuodėmingo ravo. Nebenusidėsiu, atma kelnės, kas per velnės, haižyk, pinadin, kelnės dekoltuotos, merga žirgi žerga. Visai pavargo, visur tik marga, tikrasis dekoltas. Davatkėlė žalioj pievo, ji galvoja apie dievus, ach, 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 davatkėlė apie pilvą riebų, pibų. Kunigėlį kilnus, nusikaltus, kelnės baltos su dekoltu. Taip ir praeilėmis, bernužėlis kunigėlis, varo, bara, atakata, šian ir ten, abejur ir abejap, kelnės dekoltuotos. Čiūpi. Čiūpi rai sužavėtas, čiūpų čiūptųjų duetas, čiūrli lir čiumpampam, rūbus švistelių šalin, sušvankuoja švilkų švietai, švidri švadri švaiduliuojasi širdim, čiūrliur liur apsvaiginat, tyriryri lai lai lam, paispraudi galvą, čiupos gililin, vai rai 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 trari rari grimstu alpinin. O kitas, kurį man sunku gana ištari, yra aoja. Atėjai draugai, glamonėjaus vaigulio koja aoja. Krūtis moja, pakojui, nebijoki pavojų, meilė modernioji, nieko nebojam, vieni saloje aoja. Jau rytas rasoja, širdis žavingoji aoja. Svaiginoji aloja. Viskas. Vėliau Richardas. Jam taip pat nieką lengviau. Taip, taip, taip. Reikia nugyvent tiek metų, kad suprastum, kaip nepaprasta išmokti vėl skaityti iš naujo. Tu elijali. Tu elijali lengva aluminijus. Lindi lingulial, rilal. Aluminijus tu elijau. Tu elijali laki lagdynė, lakalai, glalai, laglai, lagdalinė, tu elijau. Tu elijali gležna burbuolė, spangulai liai, lakeliai, burglebuolė, tu elijau. Tu elijali meilė saulė, taralai, salai, ingilai, saumelylė, tu elijau. Tu elijali maloni laimužė, limau, milanai, liūžė, malieliami, tu elijau. Aluminijus jumyli, tu elijau, aliujūni, talijani, aluminija junina lijau, alima, mylima, lijau. Taip pat. Stalas džiovintas silkė, skilės įsivilkės, kambario žambė, gerklė girgalvoja, smegenis žaibu dekoltuojasi, mintis sukas ratu.
aš genijus, aukštai būsiu iškylęs, o gal kirmysiu kalėjime, grandaluos geležinės grandinės. Būsiu kalėjime, džiaugsis visi, gerai izoliuoti suspėjome, drumšinti visoj mūsų eroje. Gerai Archimedas galvojo, versti pasaulį aukštin kojom. Šalin genijų, šalin kalėjimus, gerai Archimedas galvojo, aukštin kojom. Gražias mylėkim. Gražias mylėkim moteris, visas joms skirkime sritis, jau kitkas nežavės. Mergaičių kojos žavimos, per šviečių šilko kojinės, gražias mylėkim moteris. Išyla kūnas glėbiuose, ten jausmai švaistosi, įklauskim galvą į krūtis, gražias mylėkim moteris. Glamonės bučkiai počiupiai, prispauskime aistrei, moters glėbių sukūrys, mūsų kūną ištasys, gražias mylėkim moteris. Žvilgių tvaikės vaiginės, eikime kas vakaras, slapčia po patvorius, per amžius jos mums neįgris, gražias mylėkim moteris. Biustai. Žvilgi žvaira iš valgynį, krūtis pūstos, pūčias, plečias, pumpuriuojas, dukti biustai. Tampreitysi, iškrapštysi, timterių grakštytė, krūtis vystai, burna ryte ryti, pražyščiau, biustai, biustai. Smailu nerija. Smailu, įsismailinai, smigai smeigtinių smaigtu, smaiguliuoja smaigės smigilios, gysla smaiginėja, raumenis išsmarsto, kriaušiškos krūtis, kauburiuotais elektros cilinderiais. Džilžgina, džungina, džiusniškai džingina, čiulpiu eterį įsikandęs čiurnų, smilkališkam svaigumiški, anatomijom susitvonijus, denderiuota kokofonija. Urkščių aukštinį, urkščių urbinį, urkščių urbinį, urkščių krūtinų, urkščių krūtinų, urkščių krūtinų. Smaigyk smaigė smaigiai, smigų smaigų širdį, žarstei žaryjas veidą atšlyjas, smailiai bučiavau tave smailę. Pagunda. Taip buvau bemilys, žarščiai išlėto, meilės kvošingos kadrylis suko vertetą, vos pirštais liečiau, elektras ruveno, o dar nebrukau į blauzdyčius, nė letenus. Net dabar būčiau naujai pasiūtas, elgčiau didykas, sukinėčiau skalakutas, krapštikis, bet gana gerbiamoji. Nusipurtau ir vėl šniaukščiai išžioju, mademoiselle. Manei, man atrodai, iš galerijos parterį, širdyje sukurstai ugniakalnio kraterį, nenoriu tavęs kibinį materį. Laukiu skaidrius, skaidrius pirmas tekstas, kurį paskaityti turėtų, tai Šaiperantas ar Šaiperantas vienintelis, kurį Pranas Morkūnas buvo paskelbęs, būdamas gyvas. Knygą palikau ir kažkaip šito teksto ne. Dabar tik pasižiūrėjau visus tekstus, o Šaiperanto net nebuvau numatęs, bet yra kaip yra. Man pirmiausia norėtųsi labai mažus du sakinius konteksto, kuo jis man artimas tuo, kad man dabar 41 traukęs į Rusiją žuvo, nes, kaip žinot, jis buvo išleistas. Jokių cenzūrų nebuvo išleistas. Labai įdomiai Leonas Gudaitis, mano dėstytojas, yra parašęs sakinį, kad atsiskleidžia jo ideologinė, politinė, religinė, dorovinė, estetinė, kalbinė kontroversija. Tai labai artima tas toksai
konservatyvos ir moralės ir politikos, dažnai labai veidmainiškos nuvainikavimas, nors savotiškai jis yra ir neoklasikas, neoklasicistas, dėl to, kad nors šie tekstų bus man skaityti kai kurie savotiškai nejaukų celibatininkui, bet jėzuitai 17 amžiui lotynų kalba labai panašius vizualinius ir garsinius, vadinamos tantrininės, tantrinės poezijos bandymus, koreliatyvinės tekstų architektonikos jau yra vartoja ir žinoma labai ideologizuotai. Tai normalu, kad Pranas Morkūnas su to meto totalitarinė fašistinė ideologija visas sritis persmelkiančia, kuri šiandien vis labiau kaip šliaužiantis persversmas mano nuomonė mus perima, gali kartais tekti, o kai kuriems ir teks galbūt ne šitoj tėvynėj užbaigti dienas, kai ten kelia panika tokie va dalykai. Šaiferantas. Žiemariai šaltupių palyšęs, važiuokliauju pasidangų rovęs, ratinėjęs ratailiškas saulyžės, sidabrinėjęs sidabrališką žiemarį. Sumūlinau savąją merduką, žargiam drauginę, debesai ir įpartrylę, aš atavyčius papalus sučirkęs, kadlam laulumus laimynė, čirpų čirpų levoji, vykelniok meilė virtas, mazgo travėjon žvypt, valnelijon šaipė loju, galunkas kalnaramės, mane neįsijo. Aš ranas stipranas, taratata. Bepročio maršas. Čia ką įžangai sakiau, tai gal labiausiai atitinka. Mažiau freudizmo, daugiau, bet antito tokio lakoniško banalaus patriotizmo. Bepročio maršas. Tre-te-te-te-te-te-te-te trampam-pum tararirarita tratirarira rara tirlita virvita truntum-pum-pum-pum-pum-pum uždainavo savo maršą žum-žum-žum. Gyvenam hor-lior-lir-lir laimingai. Dyvi-dvi-dyt. Pulkim ant kelių visi krikščionys. Pulkim ant kelių visi krikščionys prieš, prieš, prieš. Žvan, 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 dra-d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 a. Gyvoja tėvynė, dron-dron-dum, kamarita-tadalita. Pasaulį be Vilniaus kolion, kolion, kolion. Nenurimsim čam. Be pirmin baimės, tra-ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta-ta-ta, žabėjonis žak, naujot konstruoteitį, triokšt, pler, knopt, vied, liun, dulin, dram, dram, dam. Levaka, kavaliai, levaka, vakaliai, vipukšt, vop, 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 girdroš, minus žud, be greunų, be jonau, nes jie ateit ratą, trim, pam, pam, bum, bum, stratriantį, cink, cink, cankt. Ru, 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 ru. Tum-di-di-di-tum-di-di-di-di-vu, zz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 
gal pasaulį paaukštį. Meilė tarpas. Ir
Lė, be, ru, ku, u, u, švėr, šva, švėr, tušu, grima, glamta, grip, ką vis spė, nukapė, galvų, visi, man, svyrį, svami, mes, pul, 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 vana, ką mergai, būtų, ta, čia, jūlygas, čia, Jumoreska. Su mergyte Juliu, Juliu dailiai tabaluok. Priešais fainas, bulius tu jam kvuok. Droši žirgaliniai visą naktelę, šilumėlis pataliniai, meilų ir kiekė. Ji ir jis. Įeina dar vienu. Ji ir jis. Agu. Šitą antrą tik vienu paskaitęs. Kimbiškai kimsinu kirkingas kivynis, klirki klerkina klirkiai, klyri klyr gyvakių, gysliaus gyškaklių, gyvūniškai gyvėuni, rėkuliauji, rėukų, rėukų, kvilbaliai kvaipuliuojasi krūčių gurlai, Gvilvinoj kvimtynė, kvalai pagvelbiu vaiščią gvaldalą, krukštuliuotas kumpteriu, kurinu kungas kūras. Kvam, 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 kvam. Ir limunarą laimumį arą arunų mylų. Apkabinai limunarą, kojos kakos, šlaus, lūs, susišlaus, šluodinu šluos, šluorkinu iššiau, šlaunykite šlauniškai, šlaunykite šlaunytis, šlaunarė šlauglų, šlaudarą šlaubė, šludinė šluos, šlaudu šlaudu, glaudinė šiaudu, Šiauna pyna, su šiauna buvo, kojos kako, apkabinai, limunarą, ar limunarą. Na, kaip jau minėjau, Pranas Morkūnas iš tikrųjų vertinamas prieštaringai ir aš dar pamanau galima. Dėl to dvi citatas paskaityti nuo viršelio, parodant, kaip, va, tarkim, keičiasi požiūris į Praną Morkūną, priklausomai, sakykime, jau nuo kartos, ar jo bendramžio ir jaunesnio žmogaus, taip pat dvi citatos pirma. Savo metu plačiai pagarsėjęs yra kabutėse Prano Morkūno šaipirantas, rodo nevykusias autoriaus pastangas visiškai atplėšti mąstymą nuo kalbos, savo kūrinį, vėlgi kabutėse, paverčiant beprasmiškų žodžių rinkinio. Tai prašė Antanas Venclova. O man jis šaipirantas atrodo vienas iš geriausių lietuviškų eilėraščių aplamai. Iš tikrųjų, koks kalbos jausmas, toks būna tik vaikystėje. Ta priesagų ir galūnio ekvilibristika, tas patrakęs ir grakštus naujadarų šokis. Autorius truputį tyčiojas iš skaitytojo, eilėraštyje nesunku išvelgti lytinio akto prašymą. Bet kaip jis moka pademonstruoti kalbos galimybės, kaip valdo pačią kalbos materiją. Šiuo vienu eilėraščiu Pranas Morkūnas prilygsta Chlebnikovui ar Kamingsui. Čia prašė Tomas. Nauja pažintis. Smailus priešakis lenka į priekį, matytas siluetas, visas gramzdinu, šlyšti gelmes, sultėta, sulukų žiaunas, blirvir, įsilamdini, trilinka braukies per mano kramtinį, pakrūti, niurku tavei gniužula rangais, vartais pasiutusiai per vieną akimirksnį, susitėkšlinom putose. Skriesti syvai. Tampringa būtybė, apvinioja į kūną rangalais, elastas, smaugia dusina alpulių.
elastinga tamprūnė, sukaustė pryšą kišoną užpakalį, nykstų susiskiesdamas, užvožė šlaunų liemeno krūčių tumulai, tumbinas kraipaus spyglių, smaugdusingiau įsikasių mėsos gabalą. Laužiu dantis į kietumus, šniaukšti pasiutimus, skridinė lasta aplink, tūksi kamoliniai širdis, keurai pakenki, nuo burnos, seilių lygi kojų pirštų geležiniai voratinkai. Įpėdilas ilis. Ilgilas, maiguris, purtelis, apinas, kumtolis, vyrilis, moteris akis gilios, padilkus išsilgus, prieš tas atkilkas, mėšlas krūvavo silkų. Kiloma nulima botą, apirima nurita vyrima, viduramžiais būtum bokštė, Madona, Beatričia ar Laura, dabar trokšti, užrioglintų laukų dinozauras. Viena likusi nauta, moteris akis gilios, kili pailgus nauratas, linda mintilas vindas. Baltalas. Balta muoja, balta linoja, biltas bendalas, bultima bola nabila, atbalnuoja bindlai, belamai balinai. Baltaminijoj, balovijoj, baltivoja bola, bila baboli bal, ilbi bolinijoj, bilibu bali bul. Dulbina lalbas, vapulina želmanas, čiulpuma baltalės, abala malaba, baltalųjų baltalas balroja. Balamoja baltalas balas, balamonija boliba balta. Reversija. Užčiu, užčiu, stilip, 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 stilip. Dun maš maš, dar dun drog, in in cieš cieš os os, urtrum, urtrom, dir dir, cik cik cik, baba, stop, be, šlep, ple, dar dar, cieš cieš, be, čiuš, čiuš, nana, klum, klum, mo, matė, duo, duo, matė, nosna mano tėtė, rr, ma, in inai, ai val, aval, du, dugi, ok, ok, ti, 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 žen, žen, tram, tram, im, ei, mimi, nabetinga, gagas. Tegi, ho, ho, vu, vavao, ja, liopro, melesti, tatara. Trenk, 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 top, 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 rivon, šokiu. Liliok, on, ivon, elekšt, džekšt, trenkšt, zim, ai, klumpt, klumpt. Kravai, anai, geari, vai, ai, rr, reke, vovo, el, lili. Kyju įtit, cici, vyvi, jaso, rever, pacisauja, lio, rever, reveka, reversija. Ačiū. Na kągi, perskaitėm Praną Morkūną, perskaitėm tai, kas buvo knygoje. Dėkoju Pranui Morkūnui už nuostabius tekstus, Nemunui už nuostabiai išleistą knygą. Dėkoju Jonui už stogą, Pauliui už transliaciją, Domui, Jurgai, Aušrai, Skaidriui, Richardui ir sau dėkoju už skaitymą, jums už tai, kad klausėt. Linkiu ramiai palydėti Žemės dieną ir audringai pasitikti Poezijos dieną. Iki pasimatymo. Man reikia to adresu. Pamiršiu.